Komandos rungtynės pradės 6:00 minutėmis. Panevėžio VSC penktasis numeris Gabija Jovanytė, šeštasis Rita Antanavičiūtė, septintasis Lilija Jautrėnaitė, dešimtasis Goda Jusytė, aštuntasis Monika Valantaitė. Šiaulių krepšinio vadovė Saulė, penktasis numeris Emilija Jakaitė, vienuoliktasis Rusnė Augustinaitė, dvyliktasis Edvinas Stankevičiūtė, tryliktasis Kamilė Mendelytė ir keturioliktasis Greta Žilevičiūtė. Thank you.
Ще да престижение
Keitimas Šiaulių komandoje aikštėje 8. numeris Jelita Pranevičiūtė. Thank you.
Yeah!
Thank you.
Devintasis numeris Gitana Lašauskaitė pasižengė antrąjį kartą. Thank you.
Thank you.
11-asis numeris, kuris yra pasitaikęs, pasižymėjo
pirmasis numeris Akvilė Stankevičiūtė, antroji Asmenė Pražuta. Šiaulių komanda šiandien kelyje pasižengė 4 kartus.
komanda aikštės septintasis numeris Brigita Rimkevičiūtė, šešioliktasis Augusta Mykolaitė. Panevėžio komanda į aikštę sugrįžta šeštasis numeris Vida Pranavičiūtė. Penktasis numeris Gabija Jokubonytė prasižengė pirmąjį kartą. Šešioliktasis numeris Augusta Mykolaitė prasižengė pirmąjį kartą.
pirmojo aikštė keturioliktasis numeris Greta Žilevičiūtė. Thank you.
Come on!